sutvarkytas. Vieną savo pačią. Vieną jau šitą galvą trupinėlę. Šitą reikia paskrudinti, čia kraštučius padaryti. Šitą reikia supjauti slaisais, palaukime klausimą. Tai aš šiandieną apibarstysiu cinamoną ir kiek turiu kavytės biškį ir pasidarysiu tada ūkiško muilo ir arbatmedžių aliejaus tokį purškalą. Tai reisiu viską išpurkšti ir nukrapštysiu su pirštais, kaip jisai rašė. Šitai žaldytuvą neįdėjai. Ko tokio? Tokį grožį. Gerai, susidedam viską į bliūdą. Ir po to, kai vaikai grįžti, tada susitvarkys. Įsidėsiu sojų, sezamo, šitą druskytės. Reikia man tą video atsiversti. Kaip jos pjausti? Kubelis. Kubiris? Reikėjo tame ir kartu spjauti. Aš žinau. Būdų viską dėti? Jo, viską dedam. Agurkus. Visą kepti. Kaip čia kepti? Išsklaidyti. Aha. Bet taptų jie traškučiai, kad subirėtų, žinai. Gamta. Užpuolė tave. Turi gintis. Tai dėl to, tai niekas jaunautų reiškia... Kiek to agurkų? Daryk 3-4, vis tiek visi valgysim. Klausyk, tai dėl to viskas puškia absoliučiai ūkininkai, ne? Ta prasme, mes norim eko. Ko išaugintų tą eko, girdi? Taip. Bet šansų. Tai aš netikiu dabar, kad, pavyzdžiui, mes iš tikrųjų parduotuvėj perka tą eko. Nes nu, kaip tada, nu tai ką, gerai, su kava naikinam, o dabar aš ten naikinsiu. Nu tai jie naudoja irgi visokius nuodus, bet tipo tie nuodai yra ekologiški. Natūralų. Na, tai čia tik... Taip. Kaip tos pjaustyti? Laisvai, čia reikia juos pjaustyti ir palaukti. Tai per pusę gal bent jau perpilti. Gal per pusę perpilti gal? Ne. Ne. Arbatmedžio aliejus yra pasakas. Varysiu šitą. Vienas litras vandens, vienas arbatinių šiukšlės skysto ūkiško muilo, arba seirį. Tiesiog muilo. Nebūtina, bet naudinga keli lašai pipirmėčių, česnako ar arbatinių šiltnamius. Labai gerai, labai myliu savo daržą. Pasidariau ginklą. Čia yra mano ginklas, šaunamasis, o čia mano patrankėlis. Ir va čia važiuoju. Čia yra arbatmedis. Taip, čia yra arbatmedžio, ūkiško muilo ir vandens mišinys. Jis turėtų padėti man išnaikinti visą šitą brudą.
Skrusdėlės prinešė man jų. Aš stengiuosi labai kažkas daryti. Gražus mano daržas, žiūrėk, aš tau papasakosiu, kas čia yra arbūzas. Tikiuosi, kad jisai užaugs ir mes turėsim tokį gražų salotą iš dygo beleku. Čia yra cukinija ir va, žiūrėk, deda žiedus. Tai 3 cukinijos. Tai čia yra poras. Porai čia yra ir tarp porų auga svogūnėliai. Ridikėliai. Belen kiek daug aš čia jų pavariau, bet kažkaip tai. Salotytės, krapai, žiūrėk, kaip gražiai žaliuoja krapai. Dabar negaliu nukirpti krapų, todėl kad jie pritraukia gerus gyvūnėlius, kurie maitina. Čia čilis, pomidorai, ten va bazilikas, žiūrėk, medetkos išdygo, medetkos, peletrūnė, čia yra nasturtės, va. Čia kas dar? O čia yra mano mėta, mėta vardu Violeta, nes man jie davė Violeta, čia kita mėta, čia yra šalavijas vardu Birutė, čia dar kita mėta. Šitas kas, nežinau, toks, kad labai sėkmingai auga, o čia yra princesė Diana, jinai labai gražiai išsidės. O šitas yra bitininkas, o kas jisai irgi nežinau, bet davė bitininkas. Bitininkas kažkokias. Tai va, žiūrėk, ką pasakyti, čia yra rozmarinas, bet matau, kad vienas tik tai išdygęs ir katinas čia buvo įlipęs, matai pėdutes. Čia yra bazilikai ir pomidorai. Visur aplinkui pomidorai ir bazilikai. Čia yra mano pagalbininkas. Jau filmuoji? Ne visą, žinai. Tai ko tyli? Kiek? Pusę. Dangtis. Kartytuvas. Partytuvas, kartytuvas. Tačiau bent 1000 metrų su tavim pragyvent. Už ką? Akis pavydėjo. Ką aš tau padariau, kad tau mano vieną gyvenimą nežinau. Šaukštai dėjau. Viskas gerai, bet yra vienas minusas. Per skanu. Nu, tai ką. Ir kai, Gal kaip tau skonis? žinot, kodėl minusas, o ne pliusas? Nes kai viską suvalgai, dar nori, o jau nebėra. Tai Nu, man. Per skanu. Blogai, per skanu.